Balandžio 9 dieną Punske viešėjo Lietuvos Respublikos žemės ūkio ministras profesorius Virgilijus Jukna ir Palenkės vicevaivada Vojčech Džižgovski. Jie Punsko savivaldybės konferencijų salėje susitiko su šio krašto žemdirbiais. Susitikimą pradėjo ir ūkininkų problemas pristatė Punsko valsčiaus viršaitis Vytautas Liškauskas. Buvo prieš kokį 20 metų apie 1000 ūkininkų, dabar jų yra apie 615, kažkaip taip maždaug, tai padidėjo ūkiai. Vidutiniškai tai sakom, kad yra apie 22 hektarus, gal jau dabar biskį daugiau, bet praktiškai mes matom, kad taip, kad apsimokėtų kažkas žemės ūkį padaryti, reikia turėti arba savo, arba nebūtinai savo, apie 40-50 hektarų, tai maždaug taip išeina. Bet čia va, yra, kiek žiūrau, taip truputį, kai kurie ir mažiau turi, kai kurie daugiau. Susitikimo dalyviams smagu buvo išgirsti apie Lietuvos žemdirbių problemas iš paties žemės ūkio ministro profesoriaus Virgilijaus Juknos lūpų. Jie teiravosi apie Lietuvos ir Punsko krašto ūkininkų bendradarbiavimą bei Lietuvos žemės pardavimą užsieniečiams reikalus. Tai pagrindinis siekis yra vis dėlto žemės ūkija išvesti į sąstingio gyvulininkystę Lietuvoje, kuri, kaip žinot, pastarojų metų papuolė labai didžiulį sąstingį. Ir kai per pastarosius 4 metus karvių Lietuvoje sumažėjo, vien karvių 18% beveik sumažėjo. Tai, kaip suprantate, yra didžiulis praradimas. Tai iš tiesų mūsų, kaip ir naujosios vyriausybės, ir kaip žemės ūkio mano, kaip ministro, toks siekis pirma stabilizuoti, žinoma, padėti šiame sektorėje ir ieškoti išeičių, kaip išvesti į sąstingio. Ir be abejo, vienareikšmiškai, kad ilgėtų ta gamybos grandinė, tai yra skatinti kooperaciją, ypač smulkesnių ūkių, kadangi, kaip žinote, Lietuvoje vyrauja vis dėlto didžioji dalis smulkių ūkių. Kaip pas jūs sakė, vidutinis ūkio dydis yra 22 hektarai, tai Lietuvoje apie 13 hektarų. Tai smulkesni ūkiai gerokai Lietuvoje. Na, jeigu pasižiūrėjus pagal gyvulių skaičių, tai irgi Lietuvoje vyrauja pagrindinė didžioji masė yra smulkus ūkiai. Tai būtent mes irgi labai planuojame skatinti kooperaciją. Susitikimui baigiantis svečiai ir šeimininkai pasikeitė dovanomis. Po to Lietuvos žemės ūkio ministras sutiko atsakyti į mūsų klausimus. Atvykimo tikslas susipažinti su lietuvių ūkininkais, ūkininkaujančiais šiame krašte, kaip mano naujojo ministro, vykstant vizito į Lenkiją, buvom susipažinti ir su pieno perdirbimo įmonė, kuri veikia Lomžoje, kooperatyvo pagrindas, ir taip pat norėjau susipažinti būtent su Lietuvos ūkininkais, ūkininkaujančiomis čia. Ką ministras mano apie žemės pardavimą užsieniečiams? Žemės pardavimas užsieniečiams dabar labai iš tikrųjų aktuali problema ir Lietuvoje, daug diskutuojam. Tiesiog aš skaitau, kad visada turi būti sudarytos pačios geriausios sąlygos įsigyti žemę tos valstybės ūkininkam, tos šalies ūkininkam. Tačiau reikėtų pasižiūrėti ir būtent į spekuliacijos atvejus, kurie ir dabartiniu metu jau yra spekuliantai, aš turiu omeny, žemės pasinaudoja ir supirkia didelius plotus žemės ir laukia patogios progos parduoti. Bet, kaip minėjau, mano nuomonė, kad žemė turi būti ne spekuliantų rankose, o tų, kas jie dirba. Tai yra ir būtent pirmiausia, tai tos šalies ūkininkų nuosavybė. Kokios svarbiausios Lietuvos žemdirbių problemos šiai dienai? Šiai dienai iš tikrųjų nemažai tų problemų, jos sprendžiamos, gal labai tokių galima pasakyti vienos, kad išskirti nėra. Žinoma, tai ir mažo supirkimo kainos produkcijos, tiek kalbu mėsos, tiek pieno dabar aktyviai dirbame, taip pat dėl išmokų šiuo metu vyksta diskusijos, taip pat dėl nacionalinės paramos, tai yra visai lietų problemų, kurios yra sprendžiamos, glaudžiai bendradarbiaujant su žemdirbių savivaldos institucijom, žemės ūkio rūmais, asociacijom ir taip toliau.